Pamokos tema – ateitis praeityje. Future in the past. Šiandien išmoksime vartoti būsimojo laiko formas praeityje. The objective of the lesson – you will be able to use future in the past sentences. Pirmiausiai išsiaiškinkime, kada vartojame ateities veiksmo nusakymą praeityje. Tai yra, kokios yra pagrindinės taisyklės ir išmokime būdingus posakius.